Nu, naujai pastatytas toks paminkliukas kalvio. Darbai vyksta, moteris kapelius ravi. Daug kainuos. Dirbkit, kad taip iš lengvo. O nijoli šaunuli, pirmą kartą talkui bedarė. Na. O čia su kastavo. Iš kur tokį kastavo trofėjinį gavos? O irgi reikia jam žinti. O, darbų. Nu jau reikia dabar dėti. Oi, kad pas jūs labai gražus kapelė jau. Tai va. Bet jūs gerai tos pakalnutės, kai jos kai įdomi. Nu. Taip, kaip gerai žiai, dirbate. Stepanai, mokai pjauti. Aš viską moku. Nu, šaunu. Tolia tikrai tave einasi? Stebi. Nu. Šauna beveik be reikalo. Reikia. Pakankamai dažnai. Jaunas. O aš tai kas 5 metų dar jį laikau. Ir karts mažai. Ja. Čia kaip dviračių išmokšti ir nepamiršti. O, iš kart matęs, kad yra. Oi, kaip gerai, nu. Ne, gula, žolė. Ne, asas, ar asė? Samdykit, aš jūsų parką šienausiu, dabar neturi ką veikti. O ne tikrai galim pasamdyti? Jo. Donelaičių draug. Branginį. O? Čia labai sunkiai pjauna. Gerai, aš einu iš šono. Bet čia platus pradalgys gaunasi. Ne taip, Steponėlis, dalgys. Gerai. Aš svarbu imituoju. Bet jau nuotrauką, ta filme tai labai profesionaliai atrodo. Nu vat ir 300 bus. Nu. Tikrai tu geriau pjauni negu aš. Aš viršūnėlės nuskabiau, nu, pradžiuginau tave. Nu, garsiai pasakyk, nors už vieną vyrą geriau dirbu. O, kaip energingai moteris dirba. O, lėla. Nepavarkit moteris, taip jau energingai jūs. Tik ilsėsimės. Jo. Tol iki šiol iki laikų. Aš jam pjauti jau tokio pradalgį, bet jie daug nuvarė. Tuo jau pabaigiu tą kamerą. 12 valandą atvažiuoju tie vaikai. Čia darbuojasi mūsų Šakynos bendruomenės pirmininkas. Aktyvistas kunigo skulptoriaus Antano Rimavičiaus išlikimo atminimo išsaugotojas. Knygai dabar antram leidimui ar trečiam stasiukai renka medžiagą. Stasio Šalkauskio giminaitis. Nu šauniai pjauna. Šalkauskas irgi turbūt mokėjai pjauti. Nu tai taip, jis iš Šalkauskai mokėjo. Taip. Tik man rūtas profesorus nelabai. Jis buvo į labiau į bok. Valia eina kaip per sviestą. Tas žodžiai nelabai tankiai. O tai jeigu moksleivė atvažiuos, irgi neįleis? Neįleis. Tai poezijos pavasario dalyviai čia nepateko. Tai žiūrėk, pakrūnį tėlė.
irgi vežiu dabar. Šau, nu, Boleslavai. Labai gerai pjauni. Nu, šauni atrodo. A jūs iš Kauno, ne? Iš Šiaulių. Iš Šiaulių? Aprašymas turi. Kas šitą padarys darbą? Gandriukas tu. Mūsų. Mūsų autobusas. Rūpė. Boleslavas. Pavadinimą rusiškai. Ai, nufotkinau jau. Labą dieną. Gerai, einamės. Kur čia tik reikia visus? Tai, tai keliu eikite, kad nesušlapnė. Tai, iš kur dabar? Tai ten. Nu, šipsenėlės mergaitės. Ir berniukas. Ir berniukas, taip. Jo. Įdėsiu į filmą, galėsit pasižiūrėti. Supranta lietuvių? Ką ten matot, varlė yra? Jo, varlytė. Aikiai, negali būti. Mendriukas kalena ant toli, toli. Laukia koncertų, kol koncertos. Vatėlas jiems. Tam iš jų. Eilinio konsulo pareigas Vytautas
Labadiena visiems, mėly šventės dalyvai. Iš tikro labai malonu pasveikinti, kaip ir minėjo Algirdas, Lietuvos generalinio konsulato Kaliningrade vardu. Ypatingai šiauliečius, kurie čia, žinau, 4 valandą atsikėlė, turbūt vos laikosi, bet veidai džiaugsmingi, gyvybingi ir tikrai labai malonu pasveikinti 30 metų važiuojančius čia. Donelaitis sutelkė visus iš tikro ir gerai, kad šitie takai neužėlė, praėjo jubiliejai. Jubiliejai ateina, praeina, bet... Jis Rūtės, Černichovsko, Nesterva, Stolupieno, Gūrivsko, Naihauzino, Nemano, Ragainės, Uljanovo gyvenvietės, kur dar. Nu, jūs šiandien paklausysit jūs ir dabar aš noriu žodį dar duoti vienam žmogui, Izolina Lingenė, Šiaulių. Tai sveik, svetelė margas. Sveiki jūs visi moksleiviai, gerbė mūsų šiauliečiai, vien šiauliečiai ir atvažiavę iš visos Lietuvos. Labai didelis džiaugsmas, kad mes jau 30 pavasarį atvažiuojam kasmet čia nusilenkti didžiajam poetui. Gaila, kad šiais metais mes negalime padėti gėlių prie kapo, bet mes padėjom gėlės prie paminklo. Labai smagu visiems ir noriu iš čia visiems padėkoti talkininkam, kurie nupjovė žolę, sutvarkė kapelius, uždegė žvakeles, padėjom gėlių. Tai yra, mes papuošėm šitą mums brangią vietovę. Jeigu jau gaila kalbėti, tai iš visos širdies noriu padėkoti mūsų gerbiamam Aleksui Bartnikui, kurio dėka mes gaunam kitą išvietimą ir mes čia atvažiuojame. Gerbiamas Aleksai. Ar iš tai? Tai va, jums nuoširdų. Jo, tariam ačiū mūsų šio vakaro, šio renginio organizatoriui, muzikinės programos, gerbiamui Algirdui. Tai visiems jums gražaus pasiklausimo, gražaus koncertų ir tolesnės sėkmės kelionėse. Ačiū. Vidurinės mokyklos. Literatūrinė kompozicija lietuvių poetai apie Kristijoną Donelaitį. Vadovė Emilija Bukovskienė. Mažoji Lietuva, žemės kalvų nadrovo šventa, tai lietuvninkų kraštas ir pradžia lietuviško krašta. Dalminkim įstovė, muziejus garsus, traukiais lankytojų šimtus, ošio romintas giria. Didį būrų danių prisimindama. Čia Donelaitis parašė metus, apdainavo barą ir moko būrus. Sugrįžtame kasmet į Donelaičio žemę, pavasarinis paukščias, kur būrų dainius žodis danguriame. Ir nežemės metus, lyg davanota lobė, jo žodžiai lietuviški, mums kelią Lietuvon parodė. Stovi mūsų Donelaitis, vienas, didelis, tvirtas iš didus, davanojus Lietuvai gražiausią kreitį ir atėjęs šimtmečiams pas mus. Kviečiame Černyševsko etkūnų gyvenvietės vaikų folkloro ansambliai Lepona vadovė Nijolė Naimuška.
Aš pasėjau linelį, tą geltoną grūdelį. Narijolis, pripur, rybum, tam pabulį, Razalina, Marijona, Mariuška. Narijolis, pripur, rybum, tam pabulį, Razalina, Marijona, Mariuška. Ir iš tiko linelis, tą geltoną grūdelis. Narijolis, pripur, rybum, tam pabulį, Razalina, Marijona, Mariuška. Narijolis, pripur, rybum, tam pabulį, Razalina, Marijona, Mariuška. Ir už augolinelis, tam geltonas grūdelis. Narijolis, pripur, rybum, tam pabulį, Razalina, Marijona, Mariuška. Deklamuoja Viktorija Belkevičiūtė, eilėraštis mano piešinys deklamuoja Anastasija Presnova. Ir dar yra eilėraštis skambioji kalba deklamuoja Anastasija Subockis. Visi kartu išeikite. Janina Degutytė, gimtoji kalba. Iš kopų šnabždasi debesim ir prošvartėm. Iš marių, verpėsio ir ežerų nindrėlių. Iš duonos kvapo ir miško giesmės. Kalba gimtoji, lūpas nakylėta. Pilėlių laužose išdeginta, išlydyta. Su perregima gintaro šviesa. Ji, motinas baudžiavinkis lopšinėse. Ji, perčiupo smėlinį raudose. Lietuviškai geltonas pievas šneka. Ir tie mediniai, nuplikėjai kryžiai. Ir aukštos varpinis, ir mažas gatvės. Sulėtis akmenim į dangų atsigrėžė. Lietuviškas ir žodis. Liko kraujų raidėm. Ant kamimų akmen ir pilinuos. Pasaulį kryžkelio prie Nemuno ir Baltijos. Likimas motinos, kalba dainuos. Prišokti džiugiasi, lik paukštim ulbanti, kad lygiai galo virš kalio lydėtų. Iš duonos kvapo ir miškų giesmės, kalba gimtoji, lūpas na įdėta. Mano piešinys. Nusipiešiu savo aš mėlynus namus, ir ceniai gyvensiu, kai man liūdna bus. Debesis atplaukia, sunkus tartant plytas. Aš nupiešiu saulę ir birželių rytą. Aš nupiešiu saudą, obelį, gėles ir bičiulį einantį ant plankyt manęs. Nors už langų baisai, dideliai pusnynai, stalo vidurimės obelius savo skinam. Jei namus tu vienas, šalta, liūdna tau, aš tave nupiešiu, bus trise linksmiau. Anzelmas Matučis, skambioji kalba. Tau į kūčį davanoju, skambia, skambia kalba. Lyg varpeliai, lyg žvangučiai, jo žodeliai skamba. Tau į kūčį davanoju, švelnė, švelnė šneka. Taip kaip Nemuns, šešiupi, ja visi čia šneka. Tau į kūčį davanoju, žodį šimtą aitį, su daina skambiausi žodžiai. Lyg širdim nuaidė. Tau vaikučių davanojo ir brangiausi žodžiu. Lietuva, širdim ir lūpam, nepaliauk kartoti. Thank you.
Anzelmas Matutis, po gimtinį sažu alėlis. Po gimtinį sažu alėlis, po širkinis jų šešėlis. Iš dainelių, iš dainų, marga juosta aš pinu. Ten, kur jūra uždainuoju, bangos gūra man pakoju. Ir žuvėdra balsgana, skrenda lekia lik daina. Čia, kur nemunas prokauna, slėnius žemumas skalauja. Čia, kur Vilnius ir Neris, ten skambi dainelis kris. Čia tyveliai aria vaga, čia upeliai šneka klega. Čia prieš narančios obels, tulpį rausvą žiedą kels. Po gimtinis ažuolėlis, po širkinis jų šešėlis, žemį pasakų dainų, saulės vieškeliu einu. Kūrybos vaikų namai, daina. Kokia daina? Namai.
svajonės laikus. Tik svarbu labai norėti, pasistengti ir tikėti. Dar priėsim smaragdo vartus, dar sugrįšim į savo namus. Tik svarbu labai norėti, pasistengti ir tikėti. Mokytoja Ona Drusiekaitė, eilėraštis Lopšinė gimtiniai ir motinai, deklamuoja Anastasija Dunda. Kristinas Marcinkevičius, Lopšinė gimtiniai ir motinai. Laukai gražiai sugulė, miškai gražiai sužėlė, baltoj mano gulbė, juodų arimų gėlė, kiek rovė, neširovė, kiek skynė, neuskynė. Todėl, kad tu šventovė, todėl, kad tu cevynė, vynų namė mylėta, kitų svetur vadinta, mamos skara gėlėta, muziejui pakabinta. Atrodo, kad likščioliai, per lietų vėjų sniegą, visi mes tartų broliai, po tą skara užmėga. Užmyg ir tu motulė, jau tu arį mūsėlė, vaikai gražiai sukūlė, Я и жилей цукина. Дайна распила. Как жену галят дайнуть. Reikia ploti. Gudelis. Gudelis, atsipratau. Kutinas. Pievoj žalia, gyrioj žalia, kelia metukų birželį. Paskubėkit pasistėpti, žydro kupalą pasiekti.
skuba topa, skuba smilga, ir rugeliai varpam žvilga. Aš pasprindė, aš pasieksnė, dieną naktį saulin stepsim, kol auštin saliūti kelią, žydra kupolo berželį. Kartus berželis, kita aliraštis aukštaityje, Anna Tapilova. Manu. Marija Meilė Kudarauskaitė, aukštaityje. Rūdži kalneliai nuotyti, ir ci kalneliai nevalkėti, vyšnynai žydintis tarp lėčių, tartum atodosi dvasia, jau balta viršė Vilnį šiaušia, žaliajam duburį alaušas, nuo mirinųjų gyvių įrės, padangė prieblanda palša, cirštai purienom kepurėtus, laumelis kur vandens gulėta, kegūtė skaito, nesuskaito, kiek metų čia aukštai tyja. Ansamblis Gintarėlis, Brėmeno muzikantai. Aktorius Šiaulių teatro aktorius Vladas ir Baranauskas dar. Labą dieną visiems. Labą dieną visiems atvažiavusiems iš Lietuvos. Labą dieną saviškiams iš šios žemės susirinkusiems. Dobrį dieną visiems. Нам, приехавшим из Литвы, добрый день, с любовью, с уважением всем, которые здесь концертировали, самыми маленькими. И дар дедесне сачу министрам, с вице-министрам, гербес консулу, ведеям, шунаму шейменинкам, с Райшку Донелайчем, курис висус муще апьюнге. Ачу висем. Manęs rašė kažką pasakyti, aš užrašiau, ką jis prašė pasakyti. Jis namus ir dabar aš padeklamuosiu porą eilėraščių jums leidus. Lai būna žodis, tarsi žiedas, lai būna posmas lyg gėlė, tegu žmogus kaip aukštis gėda, o skausmo ašara nerėda, o siela amžinai mylės. Lai būna žodis tarsi žiedas, lai būna posmas, lyg gėlė. Ši diena, vienintelė gyvenime, jį užges, daugiau jos nebebus, mūsų laimei, mūsų džiaugsmui, mūsų nerimui. Ši diena,
vienintelė gyvenime, kaip šaltinį tyrą ją mes geriame, o jos balsas toks skambus, skaidrus. Ši diena, vienintelė gyvenime, jį užges, daugiau jos nebebus. Asičias ją maimalinkėje druzėvais самая лучшая декламировая лепели песни. Я как заведующий еще труппой вас могу сразу принять в свой театр. Работа с актерами. Это я вам обещаю. Я хочу сейчас вам прочитать стихотворение, которое было первое написано для детей на литовском языке. В ваших краях. Она была написана в 1763 году. 1763 метрис. Пермасис вайкишкас эйлераштис. Для вас пусть переведут ваши учителя и наш консул. А также министр. Prasideda eilėraštis taip, taip, yra, taip jisai yra skamba, taip mokslas skaitymą raštą dėl mažų vaikelų. Rykštė, žinot kas yra rykštė? Žinot, gerai, rykštė dvasia šventa vaikelius mušti rodį. Rykštė vienok sveikatos neužvodį. Rykštė pavaro razumą in galvą, moko poterių ir piktos kalbos gina. Rykštė tėvams paslušnais daro, ožį išvaro, o lotynų moko. Vaikelius neturi nuo visokios lastės, rykštė vaikelius pavaro į dangų. Motina, kada rykštės ant vaiko gailės, virvė ant kaklo jam tada gatavoja. Taip, kadangi mes esame vis dėlto labai gražiame krašte, prūsų krašte, tai aš noriu jums dar perskaityti 18 amžiaus prūsų dainą. Sėčias jie būtų čitat stichotvorenę narodnąją pėsnę prūsav pėsnių 18 vėka. Ana, ja perivedžiu tožą vam, staršyje. Išėjo tėtušis iš kūprino, puč kelią prie šono ten tyrino. Įstelgęs betupint pavilbino, atlaužė žvirblytį, nubildino. Parvežė brolyčiai pargirgždino, į vilko norogių įčiunčino, nupešė dukrytės, nudulkino, iškepė mamužę iščirškino. Iškepė žvirblytį iščirškino, įnešė sesytės, įstyrino, įnešė žvirblytį įstyrino, pastatė ant stalo parėplino, susėdo svetyčiai surioglino, suvalgė žvirblytį sutraškino, bevalgant žvirblytį betraškinant, išmaukė aluko dvi pusbačkį. Man labiausiai patiko tas du pusbačkį, aš tikiuosi, kad jo bus. Žvirblio vieno. Kadangi Это приминсю, тай було мокітоя, Тольмінкімія, кода Донелайті ще було. Йо сантікей су Донелайчу було лабай ноширдус. Тукстантіс 780 мету, васарі 18 діяна, Кристіонас Доналіціюс, ішбувес 37 метус шос парапіос клебону, eidama 67-uosius savo amžiaus metus, mirė dėl visiško nusilpimo. Jis buvo puikus mechanikas, padarė tris gražius pieninus ir fortepijoną, taip pat mikroskopą ir daug visokių kitokių dalykų ir kartu sąžiningas žmogus. Ne pagal šio pasaulio matą, bet ištikimas draugas ir per 9 metus, kai aš buvau su juo kartu, nesu nesyko su juo susikivirčies. Bet to sąžiningai neiškreipto krikščioniško mokslo gerbėjas ir mylėtojas, Dievas te laimina jo kapą ir te leidžia man prieš savo sostą kada nors susitikti su juo. Gal Dievas leis ir man susitikti su pajėmai. Nu, kad taip, metai, ką jau, da. Godin, o, ačiū, o, kitai. Pastorius valščiaus to, kursai tą bažnyčią valdė, toks širdings buvo pons, kad košnas jo paminėdams dar vis verikė, nes jisai jau numirė. Ak, pon pastoriau, ak, dėl ko mums numiriau?
ak. Reikėtų vaikams dainuoti. Į mišką išėjo motinėlė, į mišką išėjo tėvelis, išėjo motinėlė, išėjo visi vaikai. Į mišką išėjo tėvelis, išėjo motinėlė, išėjo visi vaikai. Į mišką pamatė tėvelis pelėdą, pamatė motinėlė pelėdą, pamatė tėvelis, pamatė motinėlė, pamatė visi vaikai pelėdą. Pamatė tėvelis, pamatė motinėlė, pamatė visi vaikai pelėdą. Nušovė tėvelis pelėdą, nušovė motinėlė pelėdą. Nušovė. Šovė, šovė, tėvelis. Pavasarį upeliuose sidabro žuvis šoka. Kai tu eini pavasarį, dangum, širdim, laukais, ims ežerai virtrodosi nuo žalio žemės juoko. Žmogus lygyvas pumpuras žydėti su žiedu geis. Žydėkim, draugaukim, mylėkim. Gražaus pavasarį visiems. Sveiki, brangiai lietuviai. Labai malonu matyti lietuviškus, gražius veidus, šypseną, gerą nuotaiką. Ir dieve, kad aš daug kartų susitikti. Aš paskaityti eilėraštį Nostalgiją. Aš dėkodama visiems, tikrai labai nuostabiai. Ačiū mokytojams, kurie įdėjo tiek daug sumanumo, mokydami lietuvių kalbos. Kad ir ar tai su akcentu, bet vis tiek labai smagu. Todėl aš noriu visi kiekvienam autobusui, gal gerbiamui Algirdui perduot. Čia yra Rūtos saldainiai, kuriuos siunčia mūsų direktorius. Rūtos. Eterį beata vamba autobus, Latvija. Tam tieski fabrikė Rūta ir Lietuvai. Ну ка, тогда кречами, а че уж доливавима, ир прошел? Ну си под... Роман Юрьевич, вот оттуда, оттуда. Своим фотоаппаратом. Своим фотоаппаратом.
25-asis poezijos pavasaris. Taip? Ačiū visiems. Toliau mūsų kelionė į Gumbinę, į Gusivą. Dėsim gėlių prie paminklo. Šiandien Gumbinės jubiliejus, miesto diena. Tai būkit atsargus. Ne... Miestas užtvertas. Ištikimai važiuoja. Ir štai būna, šį kas nesutikom nei vilniečių, nei kitų, bet turbūt visi esame tą pastebėję, kad na, mes atvažiuojame dar ir padirbėjame, sutvarkome tą aplinką, na, kiti daugiau pabūna dvasia, pasidžiaugia tomis vietomis. Tai, na, manau, kad būtina tęsti šią tradiciją, kuri, na, Šiaulių Kristijono Donelaičio draugijos, o šitą skyrių, Šiaulių skyrių labai išskiria iš visos Lietuvos. Na, kokia Marijampolė turi pasistačiusi Donelaičiui paminklą, labai gražu tiesa ir aišku, ir jiems garbė, bet štai mūsų šita tradicija, mes ir studentų dažnai paimame lituanistų čia, ir iš tiesų šitoje vietoje, ko gero, labai reikia padėkoti Izolinai, kuri, na, yra, aš pasakysiu, šito viso sambūrio šitos idėjos, siela ir be jos mes neįsivaizduojame. Na, visada šiauliečiai kelyje, o kad kelyje, tai noriu čia tokį išvesti paralelę su Kristijono Donelaičio gyvenimu. Jis vienas iš tų žmonių ir tų autorių, na, pasaulyje. Šitas vienas ažuoliukas, va, manau, tai iš ten ir tradicija toliau jau tęsiasi, va, šitas ažuolynas. Vienas ažuoliukas buvo pasodintas ir buvo atidengtas iškilmingai tas akmuo. Vat, po karo, kur tai dingo tas akmuo, tas autentiškas, nieks nežino, kam, nu, jeigu metalas koks, tai aišku, o čia, kam jis prieikė, kur jisai dingo, nieks nežino, tai o čia 2002 metais šitas naujas akmuo atidengtas. Nu ir šia vieta, aš dar noriu ką pasakyti, kad mes... Ažuolai žaliuos, ažuolai žaliuos, ažuolai žaliuos.
Герцог, kas čia, Albrechtas, основатель Кенсбергo universiteto. Nu va, prie Kanto kapo, mūsų grupė šaunuolė, iš Šiaulių, iš Panevėžio, Kupiškio, Kauno ir iš visos Lietuvos. Tai labai gerai, kad liūdnus veidus darėt čia. Ką? Nu, kas juokiasi? Čia kapas. Man atrodo, kad šis kapas operacijos kamilių skaičiai. Gal su išėjimis, savo su kardinatoje. Maketas. Katedra ten. Labas, universitetas. Ten pilis, kurios dabar pilies nėra visiškai nugriauta, sugriauta. Dabar perkelkit ranką. Ne kaista ranką? Ne kaista. Tai dar dabar už tą paimk. Jo. Už nekrikštą. Ne vo taip. Nu ir čia. Čia krikštis. Filmuoju. Nu, žiūrėkite dabar, kaip krenta pinigėliai. O, jo, mėsim čia. O dabar perskaitykit. Один лужа видит грязь, другой отражающиеся звезды. Teisingai. Pabučiuotis galim? Tai nežinau, kaip jau. Būtų likę tie rankraščiai ir niekas nieko nebūtų taip ir žinojęs. Tai būtų dingi. Štai, žodžiu, na, turim dėkoti trims asmenims, kad, na, turime Donelaičio metus, čia atsitiktimumas. Tai būtent ona ir Regina. Nu taip, nėra atsitiktimumų, žinoma. Ona Regina našlė, kuri, na, turėjo supratimo ir išsaugojo vyro tekstus, kitaip tariu. Taip, ir kaimynas Jolfeldas toks buvo, kuris darė nuorą šeimos draugas. Taip, šeimos draugas, ir jis nurašinėjo Donelaičio metus. Ir įsivaizduokite, štai po daugelio metų į rankas patenka Liudvikui Rėzai, na, tekstai, tie nuorašai. Ir jis supranta, kaip intelektualas, kadangi šiaip jis buvo, na, tikrai rektorius Matėjo universiteto, kad nieko panašaus nėra. Jis supranta, kad čia yra tas stebuklas iš tikrųjų. Ir tada pasirūpina išleisti Donelaičio metus. Ir pirmas tas leidimas išeina 1818 metais. Labai vėlai. Bet iš karto išeina kaip mokslinis leidimas. Na, rimtais komentarais. Pasišvietimo. Taip. Prieš tai, kaip žinote, išėjo 1814 metais pirmoji lietuvių poezijos knyga Strazdo giesmės vietiškos išvertos. 11 autentiškų lietuviškų eilėraščių. Bet Strazdas dar kaip pirmas poetas nebuvo matęs Donelaičio metų. Kitaip tariant, kol neišėjo Rėzos išversti metai, niekas apie tai nieko nežinojo. Ir jis įveda į mūsų kultūrą Donelaitį, Liudvikas Rėza. Ir tik po to prasideda ir Donelaičio toks likimas, kad jis iš karto atėjo ir iš karto tapo klasiką. Jau daug kartas 19 amžiaus pradžioje jį mini Donelaitį kaip didžiausią klasiką. Bet Strazdas įdomu tai, pirmoji lietuvių poezijos knyga išeina anksčiau negu Donelaičio metai. Nors metai parašyti anksčiau negu kad Strazdo kūrinys. Tai va čia toks įdomus 19 metų pradžios kūrinys. Labai vėlai mes turime metus, bet labai gerai, kad jie iš viso jie išvyko. Ir va jeigu jie Rėzos ir žvilgstis toks svarbus pamačius, galėjo taip būti, kad mes apie Donelaičio nieko negalėjome. Ir galim dar didžiuotis, kad jis buvo lietuvių. Pasaulinės reikšmės kūrinys. Ir visiškai gaila, kad jis, na, irgi pavėluota. Jeigu jis būtų 18 amžiaus vidurėje,
kaip Biblija. Turėti pasidėjusi, jeigu būtų parašytas visai ne lietuvių kalba, vokiečių, tai iš viso būtų jau seniai žinoma. Tai, čia irgi tas... Mes tada apie jį taip išmėkėjome. Sėdėjau Algirdas bus. Pririštas vitezis, kad nenuplauktų. Iš kur atvykote? Iš Amerikos. O, Amerika. Staselė, kur tu būni visą laiką? Jėzų, ledus tai jie nemorau. Mes parkuokime. Mažąją Lietuvą. Pabujojam, Grįžtame. Grįžtate. Kaip patiko Amerika? Ponė Ledarairienė nori pas sūnų nuplaukti ar pas anūką, nežinau, bet laivas nuostabus. Gavau jauną žmoną ir su ją vaikų neturėjau. Tradicija dar ilgai gyvavo, bet... Čia Mažvydo katedroje, dabar cerkvė yra. Ar nupuvo kryžius, nežinau? Nenupuvo, nuėmė. Kas nuėmė? Patys. Jūs patys nuėmėt. Kodėl? O tas kryžius, aukštasis už mus, pasiėmė į kontorą. Į kontorą mes? Tai turbūt viskas. Nori pirkti senovišką plytą atitinkančią šių laikų blokelius. Kiek? Rubliais ar doleriais? Nežinau, šimtas. Šimtas rublių. Eurų, ką čia rubliais? Šimtas tiltas. Filmuokit. Filmuokit. O čia ne Luizos? Luizos tiltas, tai. Ne tas? Oi. Mėly keliautojai, mėly Donelaičio, Rėzus, Mažvido mylėtojai. Labai ypatingas jausmas apima jo vien todėl, kad visi jūs esate labai ypatingi. Ypatingi todėl, kad daugumai jūsų nesate filologai, nesate lituanistai, kuriems, sakykime, Donelaitis, ar Mažvydas, ar Bretkūnas, ar apskritai mažoji Lietuva yra, na, profesinis kažkoks dalykas, dėl ko reikia, na, žinoti apie tos autorius, ar išmanyti, ar vastyti apie juos. Man ypač vertinga atrodo tai, kad mūsų ratas šitą žmonių važiuojančių Donelaičio žemę yra pačių įvairiausių profesijų, pačių įvairiausių amžiaus grupių.
nuo tikrai jaunų žmonių, kurie pradeda važiuoti. Rizolina visada yra dėmesinga tiems. Aš pamenu, kaip mes prieš keletą metų vežėmės Radvilę, mūsų dukra, ir jį gavo irgi knygą kaip pirmoji, pirmą kartą važiavusioji. Ir šiandien vėl kai kurie gavote, na, tokį paskatinimą, pirmą kartą važiuojate ir štai jau jūs apdovanoti. Na, tas Rizolinos požiūris į kiekvieną ir pamatymas kiekvieno yra labai didelis dalykas. Tai štai mūsų kompanijoje ir medikai, ir ekonomistai, ir inžinieriai. Ir pažiūrėkime, kaip mes bendravome. Ateina prie mikrofono, žmonės deklamuoja Justiną Marcinkevičių, deklamuoja kitus poetus, atrodo, kad visi būtumėte filologai, tikrai lituanistai, kurie išmanote tuos dalykus ir kuriems brangus. Tai štai, vadinasi, Donelaitis tikras klasikas. Maždas mums tikrai rūpi ir Lietuva ilgai gyvuos, kol bus tokių žmonių kaip mes, visi, kurie rūpinamės na tą mažąją Lietuvą ir Lietuvos kultūrą iš visos širdies, labai natūraliai, bent pabūdami ten tose vietose, tose žemėse, papasakodami kitiems. Ir tas ratas važiavusiųjų per tuos 30 metų, matyti, jeigu sudarytume sąrašą, jis būtų nepaprastai didžiulis. Ir tas, kuris na, buvo, ar nėra buvęs mažojoje Lietuvoje, tikrai kaip šiandien čia buvo sakyta, na, šventvagiška nepabūti bent vieną kartą kojos įkėlusi mažąją Lietuvą. Tai tai, kad mes nusilenkėme tai žemėje, kuri iš esmės subrandino mūsų kultūrą ir raštą, na, tą lietuvišką knygą parnešė, tai yra labai didelis dalykas. Ir dar vėl ratais grįžtu prie to, kad mes esame įvairių amžiaus grupių, kad na, tie jauni žmonės, kurie galbūt pirmą kartą vyksta, na kažkas ten toj širdį caktelėjo ir lieka visam gyvenimui. Manau, kad jie jau su savo vaikais arba su dar jaunesnius pasikvies ir na, ta grandinė nenutrūks. Aš tikrai manau, kad būtinai reikia apie tai parašyti į kultūrinę spaudą ir aš kada jau pasibaigs visi tie magistrantų gynimai, na tas toks sunkus metas, sėsiu ir būtinai parašysiu apie šiauliečių, kurie vieninteliai tokie Lietuvoje donelaitininkai, kurie šitiek metų važiuoja į Tolminkiemį. Tai yra, na, kultūrinis fenomenas, reikia to, kaip sakyti, vertinti tai, ką mes turime. Tai, kas čia vyksta, yra nepaprastai kultūriškai reikšminga ir kartais be didelių reklamų, be jokio kažkokio ir ieškant tų rėmėjų, ieškant kas padės. Ar tai ne tik paprastas dalykas šakotis, ar knyga, ar dar kažkas. Va vis iš tų menkniekių susidaro labai dideli dalykai. Ir aš tikrai labai džiaugiuosi Izolina ir aš labai džiaugiuosi, kad mums pavyko tada ir jie apdovanota yra būtent už šią akciją Gabrielės Petkevičaitės bitės medaliu Lietuvos Respublikos Seimo. Aš manau, kad tai tikrai yra vertas dalykas. Prisipažinsiu, kad aš labai mes va su Broniumi Maskuliūnu, vyru mano, ir mes kalbėjome didesniam tokiam būrelį, kad kai jūs pretendavote tapti metų šiaulietę moterim ir negavote ten to prizo. Antra, bet mes vis tiek buvom pikti ir sakėm, ne, Izolina turėjo laimėti šitą nominaciją, bet kuriuo atveju tikrai jūsų žvilgsniai šypsena ir kalba ir tai, kad jūs esate, yra didelė dovana mums visiems, kiekvienam asmeniškai. Tai sveikatos, stiprybės ir kad tikrai būtų tęsiamas ir jūs ir po to kiti, kad perimtų tą estafetę, o tikrai jaunų veidų yra. Ir aš manau, kad mes visi vieni kitus pažinome, tai labai didelis dalykas yra. O dabar aš perdodu žodį Kazimierui. Taip, ateina dar vienas žmogus, kuris čia turės kai ką. Labą dieną, mėlėjai. Vakaras jau ko gero. Bet dabar bus toks įvykis, kurio pasaulyje dar nebuvo. Todėl visi, kas turite fotoaparatus, filmavimo kameras, galite pasiruošti. Dabar bus įvykis ypatingai svarbus. Nuo šios valandos atsiras pasaulyje dar viena respublika. Ir šita respublika žada būti pavadinimu Tolminkiemio kelio respublika. Tos valstybės sienos galbūt ir sutaptų su šito autobusu sienomis. Bet tai būtų panašu į Izraelį gal šiek tiek. Jų ten yra nedaug, bet jų yra visame pasaulyje. Ir jeigu šitų sienų mūsų tai yra tik tai šiek tiek virš 50 galbūt,
tai iš viso mūsų visame pasaulyje yra labai, labai daug. Visa procedūra vyks demokratiškai balsuojant. Ir šitos respublikos įkūrimas ir prezidentės rinkimas. Tai dabar bus balsuojama šitai pagal decibelus. Kai bus pasiūlyta, kas už tai ir pasakyta balsuoti jau, sakom garsiai taip. O kai bus pasakyta, kas balsuoja prieš, garsiai ir visų balsų sakyti ne. Ir nuo šitų balsų priklausys šiuo metu šitoj vietoj pasaulio radimasis visiškai naujos respublikos, kurios pasaulyje iki šiol nebuvo. Tai dabar skelbiu balsavimą. Kas už tai, kad tokia respublika šiandieną čia ir dabar įsikurtų? Jau, balsuojam! Ačiū. Dabar kas prieš balsuoja? Jau. Tyla, tyla. Sveikinu visus. Nauja respublika pasaulyje, Tolminkiemio kelias įkurta. Respublikos Tolminkiemio kelias prezidente išrinkta. Vienbalsiai Izolina Natalija Lingienė. Prezidentės atributika vainikuoja, vainika uždės Jolita Tunelienė. Iškilmingas momentas, prašom visi dėmesio. Pasirodykite. Prašome nufotografuoti naująją prezidentę su nauja karūna. Čia mūsų visų dovana, Izolina. Ranką parodyti. Ranką. Tai regalijos. Prezidentinės regalijos. Taip. Toliau, ne viskas, dar ne viskas. Jeigu yra valstybė, turi būti valstybėje viskas. Turi turėti savo himną. Himnas buvo pristatytas Izolinos Lingienės tik išvažiavus iš Šiaulių. Ar pakartoti? Donelaičio žodžiais, kurie sakėt išvažiuojant iš Šiaulių, pakartokit, jis galėtų būti mūsų respublikos himnu. Bet šitie žodžiai buvo rašyti vokiečių kalba. Dabar vertimas. Taip, taip. Kiekvienam daryti gerą savo darbų ir žodžių, visą deltis taip, kaip dera. Ir teisingas būt geidžių, nekerštauti niekada, gyvo padarą gailėtis, žemę žmonės jo mylėti. Mano pareiga šventa. Aplaistimas čia bus dabar. Prašom, aplaistimas. Oi, prašom. Aš ne. Kas čia ką įteikia? Čia. Tiesiog karūnavimą mes čia įtvirtinam. Įtvirtinti, prašom. Kriviai, Izolina. Valstybės pavaldiniai atneša dovanas prezidentei. Už jūs visus. Prezidentės krikštas. Blaivi tarps matyti dar kitų važiavimų. Dabar visi ragaujam. Atsiprašau, ne, dabar dar nebaigiamės. Prašome, dabar dar valstybės kūrimas nesibaigė. Ačiū. Todėl prašytume leisti užbaigti visos valstybės kūrimą. Valstybė negali būti be ministro kabineto. Ir dabar jeigu prezidentė tvirtins, mes prezidentei pasiūlysim šitos valstybės ministrų kabinetą. Ir iš to ministrų kabineto vieną prezidentę paskirs premjeru ar premjere. Taip.
yra aptarta ir siūlau ministro kabineto galima sudėti. Tai būtų Džiuljeta Maskoliūnienė, Boleslavas Vengrys, Jolita Donelienė, Katonas Kubeckas, Danielius Balčiūnas. Be to, šitame kabinete reikėtų, kad būtų vis tiek ir švietimo, ir sveikatos ministrų, man atrodo, labai gerai tiktų ir Vladas Baranauskas, ir Liuda Gražina Bekerienė. Dabar prezidentė, ar turi dar ką pasiūlyti, pridėti ar atmesti? Ačiū, pasiūlyti jau nieko negaliu pasiūlyti. Sutinku. Šaunu. Tokiu atveju balsavimas. Prezidentai pritarus, bet paskutinį sprendžiamasis žodis demokratinėje valstybėje yra liaudės. Visų žmonių. Todėl pasiruošti. Balsus galingus, garbingus ir nuspręsti, kas už tai, kad šitas ministrų kabinetas Respublikos tolminkimio kelias būtų paskirtas. Balsuojam jau! Kas prieš visų balsų sako ne? Kas prieš jau? Vienbalsiai kabinetas patvirtintas. Kitas valstybės struktūras pavesime prezidentai. Tai tu gal reikės kartais ir policijos. Gal kartais reikės ir leisti savo laikraštį, ar žurnalą, ar turėti savo radiją, ar televiziją. Tai bus artimiausioj ateity. Dabar aš apgailestauju, kad Izolina kalbėjo čia pirmoji. Šiaip vyskupas prie altoriaus ateina paskutinis, pirmą tarnai turėjom mes ateiti, o paskui Izolina. Todėl dabar vis tiek naujose pareigose, naujose valstybėse perduosim prašymą jungtinėms tautoms, kad įregistruotų, ir dabar žodis prezidentai. Tai nuoširdus ačiū jums, aš labai sujaudinęs, nes Donelaičio žodžius pamiršau. Taip, bet žinot, jeigu yra kabinetas, ministrų kabinetas, bet reikalinga išrinkti ministrą pirmininką, aš galiu skirti? Iš kabineto. Iš kabineto. Prašau. Jolita Donelienė yra ministras pirmininkas. Jūs pritarėte? Valiu! Tada prašytume patvirtinti visuotiniais rinkimais, visuotiniu balsavimu savo rinkiminiais, galingais ir garbingais balsais. Kas už tai, kad premjerė Respublikos Tolminkiemio kelias būtų Jolita Donelienė? Balsuojam jau! Kas prieš, balsuojam visų galingų balsų, ne. Vienbalsiai visos valstybės piliečių premjere išrinkta ir paskirta Jolita Donelienė. Jei žodis dabar. Ačiū, Kazimierai. Aš noriu truputėlį... Čia į publiką. Aš noriu truputėlį visiems priminti, kas ne vietiniai atvažiavusi ir pirmą kartą važiuoja, kad į pirmą pusę važiuodami visi per rankas perleidote tokią žalią knygą įrištą. Ten buvo sudėtos visos publikacijos apie Izoliną nuo kažkurių tai metų iki 300-ųjų Donelaičio metinių. Bet tų Izolinos darbų yra šitiek daug, kad dar tokia pati starumo knyga yra nuo 13 vidurio iki
atsiprašau, nuo 14-300 metų, tai nuo 14 vidurio iki va, per 15 metus va, pusmetį jau tokia pati knyga turi susidėti, būti ryšta, bet dar nesuspėjo kelioniai. Tai tiesiog gal nelabai supratote, kas ten sudėta yra, bet ten yra viskas, kas Izolinos padaryta, kiek jinai nominuota įvairiausiai už donelaitišką veiklą, už bičiulišką, bičiulių choro veiklą. Tai noriu pasakyti, kad Izolina pernai metais buvo, jos kandidatūra buvo iškelta į Šiaulių garbės, miesto garbės piliečias vardo suteikti. Ir, na, aišku, mes labai norėjome, bet buvo labai verti kandidatai, ir, bet Izolina gavo mero padėką už donelaitišką veiklą. Oficialiai buvo pasveikinta kultūros ministerijos. Ministras. Pasakykite, kas ten buvo. Izolinai buvo įteiktas medalis Donelaičio draugijos ir apdovanota raštais kultūros ministro. Todėl ir su šita ta proga ją irgi sveikiname. Taip pat Izolinai 14 metais įteiktas vienas iš pačių garbingiausių Švento Kazimiero ordino apdovanojimų. Prieš tai šitos medalius yra gavę Saulius Sondeckis ir Povilas Mataitis. Trečiasis toks apdovanojimas garbingas yra, buvo įteiktas iškilmingai valdovų rūmuose, dalyvaujant 4 Europos garbingiausių ordinų magistrams, Malto Švento Kazimiero, Šventosios Romos imperijos ir kitiems. Šitoj labai iškilmingoje aplinkoje šitas medalis buvo garbės, Švento Kazimiero garbės medalis įteiktas Izolinai Lingienei. Tai dabar lieka man kaip ir atsiprašyti už savo žodžius, kad pasakiau gal važiuoti, o gal ir ne. Pirmiausia, mano tie žodžiai buvo apie galimą nevažiavimą, labai saugant jos sveikatą. Geriau ją turėti gyvą, sveiką ir vieną važiavimą kartais praleidus, bet jos, tik jos unikalus pasiryžimas, užsispyrimas, valia, jėga padarė šitą šventę nepakartojama ne tik mums, ne tik Lietuvai, ne tik Rusijai, bet ir visam pasauliui po šios respublikos įkūrimo. Tai ačiū Izolinai asmeniškai, aš dėkoju ir labai džiaugiuosi, kad tokia esi, džiaugiuosi visais čia esančiais ir būkite visi tokie, kokie esat, nebūkim nei vienas geresni ir tuo labiau nebūkim blogesni. Tai yra didžiulis džiaugsmas. Sėkmės, sveikatos visiems iki kito važiavimo Tolminkiemio keliu. Visi tiek daug nori pasakyti, bet dar vienas prie tos karūnos Izolinai skirtos buvo dar toks mūsų šiltas visų Donelaičio draugijos narių, kurie dabar keliauja, sveikinimas Izolinai. Ir kiekvienas pridėjom čia savo ranką, pasirašėme visų mūsų šilumą čia sudėta. Izolina, ši dovana yra nuo mūsų visų šiandien važiavusių Donelaičio draugijos narių. Ir noriu perskaityti jums skirtus žodžius, mūsų linkėjimus. Miela Izolina, pati brangiausia dovana, kurią jūs mums dovanojate, tai jūsų laikas, nes jūs atiduodate tai, kas niekada negrįš. Ačiū už 30 metus paukotus Tolminkiemio palikimo ir saugojimui, Šiaulių bendruomenės kultūrinės dvasios tvirtinimui, jaunosios kartos šviesinimui, tikėjimui kiekvienu žmogumi. Čia nuo mūsų visų. Ačiū jums, ačiū jums. Ačiū visiems.
jau tikriausiai atsibodo tos kalbos, bet dovanų niekada nebūna per daug, aš taip galvoju. Tai tiesiog buvo nutarta tos šviesos, tų šviesuliukų čia yra šitiek daug, kad tiesiog kiekvienam reikia dėkoti, nes žmonės, kurie keliauja, vieną kartą pabando ir eilę metų va, išbandyta mūsų tokia yra tas brandolys, kurie važiuoja iš metų metus ir laukia sekančių metų. Tai tiesiog noriu iš dar truputėlį keletui žmonių padėkoti, jie taip pat mūsų šviesuliukai ir įteikti tokius simboliškus simboliškus švituriukus, kad ir jiems šviestų jų gyvenimo keliai. Tai dabar, mokytoja Alma, ar aš galėčiau jūs kaip skaitovę, labai gražiai skaitot be repeticijų, be pasiruošimo, man padėti ir paskaityti gražiai? Ar galite jūs labai gražiai skaitot? Aš galvoju, ar jūs galėsite, ai, šviesos, palauk, pasitėsite. Ne, dabar matau. Ką reikia skaityti? Ir paskui. Šiuo, ne? Įsipintu, kas yra. Matos, kaip tamsta. Lygiai, aš tai aš atsitėsiu. Šviesą tegul užžiūrė. Šviesą. Nieko nieko, nieko. Labai nesimato. Galima. Turi senėje, aš yra. Taip, tai čia ir turi senėje. Ne, noriu pasisėkti. Rytus mums daug sykti. Pasveikinimo Izolinai, aš dar norėjau jai padovanoti. Jinai, žinau, kad yra po šeiva, mėgsta poštis, bet vasarai dar tokį damišką skėtį mes jai norim padovanoti. Izolina, čia jums. Skėčių niekada nebūna per daug.